Šioje laidoje lankysimės Vilniuje vykusioje nacionalinėje mokinių mokomųjų bendrovių mugėje ir pasižvalgysime, kokius produktus kuria jaunieji verslininkai. Pasidžiaugsime mūsų kolega, kuris laimėjo kelialapį į Ameriką, dalyvaudamas konkurse Star Strong Leader. Taip pat dalyvausime Eglės Velaniškytės darbų parodos Būties lengvumas, čia ir dabar atidarime. Kauniečių klausime, kokiomis kalbomis jie kalba, kaip jį mokosi. Vienas kalbas galime mokytis ištisus metus, o kitos išmokstamos vos per keletą savaičių. Pagal UNESCO reitingą, trys sudėtingiausios pasaulio kalbos yra šios – kinų, graikų ir arabų. O pačios lengviausios bei greičiausiai išmokstamos – anglų, ispanų ir italų. Anglų yra lengva, todėl kad joje nėra giminių, linksnių bei žodžių derinimo. Taip pat jos gramatika yra pakankamai lengva, o ispanų kalboje rašosi taip, kaip girdisi. Kviečiame pasižiūrėti, ką apie kalbas mano kauniečiai. Sunaikink kalbą, sunaikinsi santyką, vienybę ir gerovę. Sunaikink ją ir užtemdysi saulę danguje, sumaišysi pasaulio tvarką, atimsi gyvybę ir garbę. Taip sakė vienas iš lietuvių raštijos kūrėjų, Mikalojus Daukša. Pasaulyje šiuo metu gyvena virš 7,5 milijardo žmonių, kurie tarpusavyje kalba maždaug 7,000 kalbų. Iš kurių populiariausi yra kinų kalba, antroji pagal populiarumą anglų, o trečioji indų. Įdomus faktas, kad pasaulyje yra 46 kalbos, kurios turi tik po vieną vartotoją. Europos Sąjungoje yra švenčiama šventė, skirta paminėti Europos Sąjungos kalboms. Ši šventė pirmą kartą buvo paminėta 2001 metų rugsėjo 26 dieną ir nuo to laiko tapo kasmetinė. Šios šventės tikslas yra papasakoti žmonėms, koks yra svarbus kalbų mokymasis. O dabar paklauskime praeivių, kokiamis kalbomis jie moka kalbėti. Kaip Gėtė gražiai pasakęs yra, eine fremde Sprache ist eine Waffe in Kampf des Lebens. Reiškia, viena svetima kalba, tai yra dar vienas ginklas tavo rankose gyvenimo kovoj. Ir kiek jūs mokat užsienio kalbų? Nu, gerai, tai gal tik viena lietuviškai, o toliau, nu, rusiškai, šiek tiek suprantu vokiškai, dar lenkiškai šiek tiek. Bet aš turbūt ten kalbų tai negaliu pasigirti, nes esu techniško išsilavinimo žmogus. Bet visuomet pavyzdžiu žmonėms, kurie, ypač dabar jums jauniems, pavyzdžiu, kai jūs mokate angliškai kalbėti vos ne kaip gimtąją kalbą. Tai yra labai gražu. Kaip manote, kaip yra lengviausia išmokti kalbą? Lengviausia gal tokioj aplinkoj, kur daug kas šneka, jeigu tu ten išmoksi ir tu jos negerinsi, tai taip ir pasimirš viskas. Reikia vaikus mokinti nuo mažens. Vaiką vedu jau 4 metukų į anglų mokyklėlę. Ir jau šiaip daug tikrai moka per 2 metus. Kaip manai, kokios yra populiariausios pasaulyje kalbos, kurios yra labiausiai naudojamos? Verslas rytį, nes man domino verslas labiau, tai anglų žinoma. Dabar ateina į madą kinų ir indų. Kiek kalbų jūs mokate? Šiaip 3. Kokias? Lietuvių, anglų ir rusų. Ir kaip manot, kaip yra lengviausiai išmokti kalbą? Pavyzdžiui, anglų kalbą normaliausiai išmokti ir greičiausiai yra, atrodės gal jokingai, bet žiūrint senus angliškus filmukus, kur tarimas yra nesugadintas gatvės žargonais ir tai yra geriausias būdas, norint vaiką išmokinti. Arba netgi suaugusiems žiūrėti animacijos filmukus, senus, Walt Disney, kurtus, kur žargonas gatvės dar nepanaikė, nu kaip neįėjo tos filmukus, todėl jie yra geriausia tarimo žodžius ir greičiausiai galima išmokti. Taip aš praktiškai išmoku anglų kalbą. Ir kaip manot, kurios yra populiariausios kalbos? Populiariausia kalba būtų anglų, kai su anglų kalba galima sukalbėti visur. Visur galima nuvažiuoti, vos ne visa šalis, į Lietuvą, į Latviją, bet kur nuvažiavus. Anglų kalba yra tarptautinė kalba. Taip, o kokios kitos nežinot? Aš sakyčiau dar, japonų kalba yra gan populiari Azijos šalyse. Ir važinėjant po Europą, galima sakyti rusiškai. Kartais tenka kur man gyvena Didžiojoje Britanijoje, tenka kartais susikalbėti su vairuotojais, kurie atvyksta iš Latvijos.
iš Ispanijos, iš Rusijos, iš Belekur. Ir jie praktiškai bando šnekėti rusiškai, pirmant kalba rusų kalba. Vienas dar populiariausių yra kiniečių ir indų. Jį teko įdėti, taip. Ir kaip manot, kiek yra pasaulyje kalbų? Nežinau, gal spėčiau kokį 13. 7000. 7000. Truputėlį apsigavau. Gerai, ačiū Jums labai. Kiek Jūs mokat užsienio kalbų? Anglų, italų puikiai ir ispanų mokinuosi, bet dabar, nu, tik tai pirmas lygis, tai vat negaliu pasakyti, kad moku, bet mokinuosi. Gal galite nors itališkai pakalbėti? Mikiamo Laurita. Nu, sakos, ankor dyrė. Nežinau, ką toliau pasakyti. Žinom, mano tipinė frazė. Mano vardas Laurita ir nežinau, ką toliau pasakyti. Tai va. O kiek Jūs mokat kalbų? Aš taip nepilnai dvi, tai anglų ir truputį vokiečių. Šiuolaikinis europietis. Na, vokiečių kalbai mes visi turim per mažai laiko savo gyvenime, tai sakyčiau anglų, rusų turėtų mokėti, nežinau kaip lietuviams, tai mes turėtume ir žinoti bent jau kažkiek lenkiškai, latviškai. Bet šiaip tai pagrindinės tai kalbos, manau, ispanų, anglų ir vokiečių Europai reikėtų mokėti. Ir kaip manot, kaip yra efektyviausia mokytis užsienio kalbų? Na, aš tai pats kalbas mokinausi būdamas prie kompiuterio, kai man iškyla problema kažkokia, tai realiai per praktiką, tik kuo daugiau praktikuotis, nesvarbu, kad nesupranti, bent jau kažkokią reikia bandyti kontekstą suprasti savo. Kiekvieną dieną po 5 žodžius. Geriausiai, nežinau, aš iš patirties, tai būna kokias paskaitės klausai, arba šiaip galų galia ten YouTube įsijungi kažkokią kitą kalbą, ir jeigu su vertimu. Ir jeigu verčia, pavyzdžiui, yra ta kalba kažkoks sakinys išverstas ir tu klausai ir tą girdi ir labai gerai įsisavina. Tekė anksčiau kažkaip taip anglų kalbą pasitobulinti neblogai. Kai paskaitų klausydavau su vertimu, tai iš patirties kažkaip gerai veikia. Lietuviai turi mokėti gerai lietuvių kalbą, vaikai. Nemokat. Ir kiek kalbų Jūs mokate? Aš kalbu 4 kalbomis. Kokiomis? Lenkų, anglų, rusų, na ir aišku lietuvių. Ir galite ką nors pasakyti lenkiškai? Dzień dobry, jak się masz? Ir ką pasakėte? Labą dieną, kaip laikais? Kaip manot, kaip yra lengviausiai išmokti užsienio kalbų? Aš 2 kalbas, lenkų ir lietuvių, išmokau namuose, gyvendama pas tėvus. O kitas 2 kalbas tiesiog mokiausi ir išmokau. Padėjo vadovėliai, mokytojai, mokykla. Kaip manot, kokios yra populiariausios pasaulyje kalbos? Manau, anglų, kinų tik greičiausiai, ispanų. Kaip manot, kiek yra pasaulyje kalbų? Oi, tikrai neatsakysiu, bet tikrai nemažai. 7000, taip. Ir mums neįtikėtina, kai pasaulyje yra tiek daug kalbų, kai valstybių yra tik apie 200. Nors pasaulyje kinų kalba yra pati populiariausia, Lietuvoje taip netrodo. Sutikite, kad gebėjimas kalbėti įvairiomis skirtingomis kalbomis gali praversti versle. Taip. Kad jau užsiminė apie verslą, norėčiau pakviesti į Vilniuje vykusią nacionalinę mokinių mokomųjų bendrovių mugę, kurioje savo kurtus produktus pristatė jaunieji verslininkai. Gegužės viduryje prekybos centre Ozas įvyko nacionalinė mokinių mokomųjų bendrovių mugė, kurioje inovatyviausius ir įspūdingiausius produktus pristatė 40 versliausių Lietuvos moksleivių komandų. Dar mokyklos suolė savo verslo idėjas įgyvendinę ir jas pavertė realiomis verslo įmonėmis, mokiniai vizualiai pristatė jas komisijai. Dalyvaujant tokiuose konkursuose labai svarbu, kas tave vertina. Taip, šiame konkurse mokinius vertino kompetentinga komisija, kurią sudarė ne vienas tarptautinės įmonės vadovas. Jaunieji verslininkai kuria pačius tikriausius išradimus. Šildomos pirštinės, vidiniams patalpoms skirta kompostavimo dėžė, pamestų raktų ieškiklis ir dar daugybė kitų inovacijų. Mugės organizatoriai pabrėžia, kad šiais metais neįtikėtinai daug socialinių verslų, atkreipiančių dėmesį į ekologijos socialinės nelygybės problemas.
Vienintelė bendrovė Mugė, kuri nepardavinėjo produkto, o teikia paslaugą, bendrovė Pelėdos iš Kauno. Jaunieji mokytojai veda edukacinės chemijos, verslumo, kūrybingumo pamokas pradinių klasių mokiniams. Tarp kitų produktų – Europos žemėlapį išmargintas mėgstinis, ant kurio specialiu rašikliu galima pažymėti jau aplankytas šalis. Taipogi buvo galima įsigyti papuošalų, kurio pagrindinė sudedamoji dalis – augalo sėkla, kurią galima vėliau pasodinti. Mugės pabaigoje įvyko nominacijų apdovanojimo ceremonija, kurioje galutinai apdovanoti patys geriausi mugės dalyviai. Galime džiaugtis, kad mūsų bendramžiai yra verslūs, kūrybingi ir inovatyvūs. Kai kurios bendrovės jau dabar geba ne tik uždirbti pinigus, bet ir spręsti socialinės problemas. Noju, žinau, kad dalyvavai Start Strong Leader konkurse, kuris truko visą pavasarį, ir paskaitos buvo ne tik Kaune, bet ir Rygoje. Iš kur sužinojai apie šį konkursą? Apie konkursą man pranešė mano ekonomikos mokytoja ir sako, tai vat gal nori, tiesiog dalyvauk, net be jokio pasirinkimo nedalyvauti. Aš iš tikrųjų nelabai norėjau ir taip buvau užimtas ir nenorėjau apsiversti dar vieno rūpešio. Bet kažkaip užsiregistravau ir nuėjęs į pirmą paskaitą Kaune, supratau, kad čia bus geras reikalas ir reikia toliau dalyvauti, nes tikrai įdomu ir verta to dėmesio ir laiko skirti. Tai va. O papasakok apie patį konkursą, kas jį organizavo, kokias užduotis reikėjo atlikti? Tai konkursą organizavo Lietuvos Junior Achievement organizacija ir, jei neklystu, Amerikos ambasada. Patį konkursą sudarė 3 paskaitos kiekvieną mėnesį, 2 iš jų vyko Kaune, paskutinioji, 3 vyko Rygoje. Ir po kiekvienos paskaitos reikėjo atlikti tam tikrą namų darbą. Tai reikėjo sukurti 3 videofilmukus, tam tikrą temą. Pavyzdžiui, po pirmos pamokos mes mokėmės, kaip į savo kasdienybę įnešti daugiau šypsenos, energijos ir entuziazmo. Ir mums reikėjo padaryti tokį kaip pristatymą, kaip pasikeitė mūsų požiūris į gyvenimą. Po antros paskaitos reikėjo sukurti videofilmuką apie savo būsimą ateities bendrovę, įmonę, mes naudojom tam tikrą propelerio principą, kurį išmokome paskaitose. Trečiajame filmuke reikėjo pakalbėti apie tai, kaip aš galiu padaryti pasaulį geresnį, laimingesnį. Ir mes irgi, va, kai buvom Rygoj, mokėmės visų tų dalykų ir kodėl tai yra svarbu. Tai va, ir ką aš pasakojau tame filmuke, galiu trumpai pasakyti, kad aš panaudojau tą meilę filmų kūrybai, kaip būdą, kaip aš galiu skleisti laimę kitiems. Ir aš ten kalbėjau apie tai, kaip visi mes esam susiję ir kad tas laimė keliauja tinklu ir kaip mes vieni darydami gerą vieną žmogų, jis daro kažką kitam. Tai va, tokiu būdu. Ir turbūt, nu, nežinau, patiko komisijai tie filmukai, ko gero, ir dėl to tai pasisekė. Ir kokią ateities įmonės idėją pristatei? Ji nėra labai nauja, jau yra Lietuvoje ir Lietuvoje įmonių tokio pačio principu. Aš ką sugalvojau, tai sukurti tokios žiniasklaidos žurnalistikos kompaniją, kurią domintų svarbios temos ir aktualios. Ir taip, ta žurnalistika nebūtų tokia pigi ir greita, kurios ir taip Lietuvoje yra daug. Tai ką aš padaryčiau, tai aš tiesiog subūčiau kažkokią komandą, kuriai rūpėtų socialinės problemos, kaip, nežinau, benamystė, nu, visos tos tokios išties reikšmingos problemos. Ir mes tiesiog kurtume tokį aukštos kokybės turinį. Ir tokios, nu, būtų tokia gilesnė žurnalistika. Hello everyone, my name is Noyce. Today I'm going to present the prototype of my future company, but first of all, I would like to present myself. I'm totally keen on filmmaking and videography. I love spending hours of shooting beautiful places and interesting people, and then thinking about how all these shots suit with each other. Actually, I have been making films and video reports for almost 5 years so far. At first, I started with the local projects at my secondary school. Later on, I appeared to pay more attention to the problems, which are quite relevant to our society nowadays. I have created short documentary clips about homelessness, parents and children relations, media's influence, and many more. When I was old enough to think critically, I noticed that Lithuanian journalism is in horrible condition. There is quantity but no quality these days. I don't even talk about journalistic ethics. I'm totally sure I can fix this problem by establishing a multimedia company which will explore social, environmental, and contemporary issues. We will produce high-level content with
professional and cinematic look. You may ask, what's the whole point of this company? Well, plenty of people in Kaunas, Lithuania or other countries are willing to share their personal experience and life stories, and very often, unfortunately, they just don't have opportunity to do that. That's why this company is important to people. Digital storytelling isn't a big innovation in the world, but in Lithuania it's still underdeveloped genre of journalism. At the moment, there are plenty of stereotypes about homeless people, people with mental diseases or refugees, and this kind of journalism can easily destroy them. In addition, these short documentary films can have a big impact on changing people's attitude to the world. Many people in the whole world still don't imagine how feels, for example, a child who has no parents. So these short video reports develop compassion, empathy and understanding. But let me explain how I'm going to establish this multimedia agency. Firstly, I will assemble the crew, which will consist of professional journalists, photographers and videographers. Secondly, I will find some funding. Then we will begin making our first projects and sell them to Lithuanian media, for example, National Television of Lithuania or Penkiolika Min. If we will succeed, we hope to sell video reports to BBC, CNN and so on. When we will become more well known, we hope to get international offers. It would be the main income of our agency. And finally, world could enjoy exciting and thrilling stories. That's all for today. I hope you liked my ideas and concept of my future company. Good luck! Ir kaip jautiesi prieš kelionę į Ameriką? Nu, neplanavau jos netgi. Ir dabar labai daugybė dalykų, daugybė abejonių, yra daugybė tokių reikalų, teisinių. Ir šiaip galvoju, ką aš ten darysiu, nes neįsivaizduoju, kokią didžią miestą atvažiuosiu. Nu, aš žinau, kad į Sietlą, bet aš nesuvokiu tiesiog, kokia tas didžio miestas ir visiems ten, ir visokie, ir visoks atrodo visai kitoks pasaulis, nes ten ir matavimo dydžiai kitokie, ir laikas, ir tas laikas skiriasi 10 valandų, ir neaišku, kaip aš ten prie to laiko priprasiu. Ir, tai va, tokių daugybė yra abejonių klausimų, bet tai labai intriguoja, tai visai ir įdomu pažiūrėti, koks nuotykis tai bus. Ką pirmiausia padarysi atvykęs į Sietlą? Tai pirmiausia, nežinau, galvoju, gal turbūt reikės normaliai išsimiegoti po tokio ilgo skrydžio pirmo ilgiausio gyvenime, o po to, nežinau, labai noriu apžiūrėti miestą, labai daug noriu padaryti tokių gražių nuotraukų, išsiųsti pašto atviruką šeimai atgal, ir turbūt aš dar pats greičiau atvažiuosiu negu tas atvirukas, aplankyti ten tą žymų į tokį turgų, tada... Nežinau, dar nuvažiuoti į savo mėgstamiausią serialo filmavimo aikštelę. Nu, aš tiesiog labai esu pamišęs dėl Twin Peaks'o ir ten jis yra tik tais už pusės valandos automobiliu, tai va ten žudbūt nuvažiuosi. Ką supratai laimėjęs konkursą? Supratau tokį dalyką, gana nesudėtinga, bet jį daug kas jau kartojo, jog jeigu aš labai turiu kažkokių svajonių didelių ir vien norėjimo neužtenka, reikia būtinai kažkokių imtis priemonių ir kažkur dalyvauti. Tai aš irgi labai skatinu visus ir draugus, kurie irgi turi svajonių, pavyzdžiui, nuvažiuoti į Ameriką, tai ieškoti tų būdų, kaip tai įgyvendinti ir nebijoti tiesiog ir dalyvauti. Nes, nu, tažinai, reikia stengtis ir tikėtis. Ir tikėtis savim. Ir tada tai kažkaip įvyksta. Kauniečiai, ko gero, gerai pažįsta Kauno paveikslų galerijoje dirbančią ir įvairias parodas kuruojančią menininkę Eglę Velaniškytę. Taip, mes kartais apsilankome su mokykla parodose ir Eglė mums išsamiai papasakoja apie kiekvieną darbą. Šį kartą Kauno paveikslų galerijoje eksponuojama Eglės Velaniškytės paroda, kurioje susilieja sakralumas ir kasdienybės veidai. Kviečiame apsilankyti parodos Būties lengvumas čia ir dabar atidarime. Kaune paveikslų galerijoje atidaryta dailininkės Eglės Velaniškytės darbų paroda Būties lengvumas čia ir dabar. Pagrindinė Eglės Velaniškytės eksponuojamų paveikslų dalį sudaro 2011-2018 metais nutapyti paveikslai. Šioje parodoje taip pat galima pamatyti ir ankstesnius menininkės darbus – drobės, kurtas, salake, Zarasų rajone. Ekspozicijoje tapytoje pristato ne tik savo, bet ir vyro, skulptoriaus Gedimino Borisevičiaus bei vaikų
Mindaugo, Kotrynos ir Miglės kūrinius. Vaikų kūrinius greta savo paveikslų jie eksponuoja nebe pirmą kartą. Be jų man neįdomu, sako tapytoja. Bet man atrodo, kad savo laikė vis tik aš formavau kaip asmenybę, formavau kažkokius savo tapybinius įgūdžius, bet vat būtent savo laikė aš vieninčios temos neturėjau. O dabar aš manau, kad aš jau turiu tą vieninčią temą. Aš labai iš toli, tas laukas buvo labai platus, aš niekada nevaizdavau veiksmo, kaip šaukė filmavo aikštelėje action veiksmas. Aš visada siekiau vaizduoti veiksmą virsmą, bet tai buvo būtinės situacijos truputėlį link ritualo ir visai netikėtai mano paveikslus parėjo Jėzus Kristus, man pačiai netikėtai. Ir va dabar jau man veriasi ta Biblija, bibliniai siužetai, visa šita pagrindinė salė yra absoliučiai sakrali, mano galvai verda, reiškia, naujos temos, ką aš noriu tapyti. Tai va toks yra, man atrodo, esminis pasikeitimas. Mano tapyboj, nežinau, kiek aš tą sugebu padaryti. Žodžiu, va tokia yra parodos struktūra. Vaikai, Miglė yra vienintelė, kuri tęsia, nu, profesionalė, kuri tęsia dailės studijas Anglijoje. Kotryna sakė, mama, gali manęs neimti, jinai tapė labai senai, pasakė labai gražiai. Aš jūs klausiu, kodėl tu tapėjai? Visi tapė šeimoje. Man truputėlį gaila, aš kai tapydavau figūrinės kompozicijas, jinai žaisdavo, o jeigu aš susistatau natiurmortą, jis sako, mama, ir aš tapysiu. Man be galo gaila, kad aš neturiu vat, savo natiurmortų, būtų mano jos, patikėkit, jos tikrai geresni. Jinto pagaliau čia spalva. Miglė yra profesionalas, studijuoja toliau iliustraciją, o Mindaugo yra fotografijos, jis truputėlį dabar buvo muzikantas, dabar truputėlį projektuojasi režisūrą, tai čia viskas tvarkoj. Vyro projekcija irgi man buvo labai svarbi, nes man šeima yra vertybė. Aš esu sunkaus būdo, tapau ne taip kaip visi, jokiai grupiai nepriklausau, mano grupė yra mano šeima. Ir neįsigas kitų 4K, tai man yra svarbiausia Kinderkunst, o paskui Kirche Küche. Tai va, tai todėl čia vėl yra visa mano šeima, mano grupė. Eglės Vilanškytės parodų, kūrinių, temų centrinė šis dažniausiai yra žmogus. Dailininkė, figūrinio paveikslo atstovė šiuolaikinėje Lietuvos dailėje. Jos kūriniai priskiriami vadinamąjai lūžio kartai, kuriai atstovauja 9-ame dešimtmetyje studijas baigę menininkai. Visa menininkės kūryba lydi sakralios temos ir Biblijos atspindžiai. Tapytojas Eglės Vilaniškytės parodoje Būties lengvumas čia ir dabar amžinybė atsiskleidžia kasdienio gyvenimo veiduose. Paveiksluose vaizduojami sakralų siužetai įsilieja į gyvenimo tėkmę, suartindami su Jėzumi Kristumi. Tačiau sakralumas menininkės drobėse nėra tobulas ir neliečiamas. Jis atsiveria neretai skaudžiose, ribinės situacijas vaizduojančiose kompozicijose. Ekspresyvė tapybinė kalba, kurią drobė sugeria, paviršiuje išskleisdamos žemiškų tonų ir pustonių paletę, nuskaidrina auksinis švytėjimas, išryškinantis dinamiškas paveikslų kompozicijas. Kūriniuose ji išlaikoma tiek, kad atskleidžia dabarties akimirką, sklidina rimties, susitaikymo ir vilties. Viltį įkūnija paveiksluose, greta Dievo, vaizduojami veidai, šeimos narių, artimųjų ar atmintyje įstrigusių nepažįstamųjų. Ne viename kūrinyje visas tapytojas dėmesys yra sutelkiamas tik į veidus. Tapytojo personalinės parodos pradėjo rengti 1980 metais. Grupinėse parodose dalyvauja nuo 79 metų. Eglės Vilaniškytės darbams būdingas išskirtinis stilius, pasižymintis figūrinės tapybos plėtojimu ir profesiniu meistriškumu. Labai trumpai pacituosiu Flaberą. Flaberas sakė, kad kalba yra kaip sudužusi gelda, mes mušam ritmą į tą geldą,
šokdindami meškas cirko, o norėtumėm pravirkdyti žvaigždės. Tai aš tavo tapybą irgi norėčiau pravirkdyti nors vieną žvaigždę. Nors vienam žmogui, kuris neteko vilties suteiktą viltį, nors vienam žmogui, kuris nepatyrė meilės duoti tos meilės. Nežinau, ar aš tą pasakiau, spręskit jūs. Šioje laidoje aptarėme daugybę temų ir pamatėme, kaip viskas susiję. Ir menas, ir verslas, ir kelionės, ir kalbos. Linkime jums šią vasarą praleisti produktyviai ir kūrybingai.